Kapaže, buvo mažas, mažas, nedidelis, aukso lopšė gulėdamas, mygo, nemygo jau. Vai, titi, drolė, vai, titi, drolė, aukso lopšė gulėdamas, mygo, nemygo jau. Kapatik, o didėjau, vakštį nepradėjau, aš nuėjau į stainelį, žirgelio žiūrėti. Vai, titi, drolio, vai, titi, drolio, aš nuėjau į stainelį, žirgelio žiūrėti. Vai, to tuši mona, ta tuši limona, kad rūdusi mon žirgelį, jo tėpas mergelį. Vai, titi, drolio, vai, titi, drolio, kad rūdusi mon žirgelį, jo tėpas mergelį. Vai, sonelį mona, vai, jaunasis mona, kur širvesnis, kur gražesnis, tas tavo žirgelis. Vai, titi, drolio, vai, titi, drolio, kur širvesnis, kur gražesnis, tas tavo žirgelis. Rugsėjo pabaigoje į Baisiogalą visus žemaitukų arklių augintojus, žemaitukų gerbėjus sukvietė paroda, skirta žemaitukų veislės arklių išsaugojimui, veisimui ir populiarinimui. O taip pat žemaitukų arklių augintojų asociacijos veiklos 20-mečiai paminėti. Žemaitukų arklių augintojų asociacija yra savarankiška, savanoriška, nepelno organizacija, apjunginti fizinius ir juridinius asmenis, auginančius žemaitukų veislės arklius, bei šios ryties specialistus. Asociacija įkurta 1997-aisiais Lietuvos gyvulininkystės institute. Ji užsiema žemaitukų veislės arklių išsaugojimu, veisimu populiarinimu. 2004-aisiais Žemės ūkio ministro įsakymo pažymėtų išskirtiniu numeriu, tai šimtuku, asociacija buvo pripažinta veislininkystės institucija. Ir nuo tada veda žemaitukų arklių registrą ir kilmės knygą, tvarko veislinių arklių apskaitą, išduoda kilmės sertifikatus, rekomendacijas, rengia veislės išsaugojimo selekcinės programas, vykdo arklių vertinimus, darbinių savybių išbandymus, varžybas, populiarina veislę įvairiuose leidiniuose ir organizacinėmis priemonėmis koordinuoja veislinių žemaitukų augintojų darbą. Teikia pasiūlymus valstybinėms institucijoms dėl žemaitukų arklių genofondo saugojimo. Informuoja visuomenę apie žemaitukų išsaugojimo reikšmę. Šventinio renginio atidarime visus pasveikino žemaitukų arklių augintojų asociacijos pirmininkė Rūta Šveistienė. Mūsų renginys skirtas parodyti tai, ką mes per 20 metų pasiekėm, ką mes padarėm ir kokius linijas ir kokias kumelių šeimas mes turime ir pasidžiaugti mūsų žemaitukų išbandymais, ką jie gali padaryti. Visą tai mes jums parodysim. Žemaitukų arklių augintojų asociacijos tarybos narys Marijus Čekavičius renginyje pristatė Lietuvos valstybės istorinę vėliavą su Juozo Zikaru iš senųjų monetų atkurtų vyčių. O kad renginys vyktų sklandžiai ir sėkmingai, palaimino jį senuoju, baltiškuoju, senčių ženklu. Lietuvos sveikatos mokslo universiteto gyvulininkystės instituto direktorė Violeta Juškienė, sveikindama visus susirinkusius instituto erdvėje, kalbėjo. Žemaitukų arklių augintojų asociacijos darbas yra sunkus ir atsakingas, tačiau kantriai ir puikiai dirbama, o 20 metų patirtį liūdija pasiekimai bei įvertinimai. Sveikinimo žodį tarė Lietuvos Respublikos Seimo kaimo reikalų komiteto narys Aurimas Gaidžiūnas. Radviliškio technologijų ir verslo mokymo centro Šeduvos technologijų ir verslo mokymo skyriaus žirgino darbuotojai ir žirgininkystės verslo darbuotojų specialybės mokiniai kartu su centro direktoriumi Jonu Praviloniu taip pat dalyvavo žemaitukų veislės arklių parodoje. Po atidarimo stebėjome ir žilų ir kumelių su kumeliukais pristatymą. Gyvi žemaitukai, gyva Lietuva, sako žemaitukų žirgų istorijos tyrinėtoje, knygų apie žemaitukus autorė Valė Garbačiauskaitė Macijauskienė. Laisvė išoriniai ir vidiniai pasiekti visuomet Lietuvoje buvo ir yra
ir bus reikalingi žirgai, mūsų žemaitukai, protėvių, mums dovanota energija ir gale. Kol šie žirgai gyvi, gyva ir viltis, kad tauta suras kelius į tiesą apie save. Tik ši tiesa gali mus išlaisvinti. Žemaitukai žirgai tai mūsų tautinio tapatumo gyva apraiška. Nenutrūkstama gyja jie veda mus iki giliausių savasties klodų. Žemaitukų nykimas buvo ženklas, kad tauta nebegerbė savęs. Jų išsaugojimas ir gausėjimas rodo tautos posūkį kūrybos ir meilės kryptimi. Parodoje skirtoje žemaitukų veislės arklių išsaugojimui, veisimui ir populiarinimui, o taip pat žemaitukų arklių augintojų asociacijos veiklos 20-mečiai paminėti, apdovanotos Žibutės šeimos kumelė Žiedūnė su kumelaite Žilda. Kaštankė šeimos atstovės kumelė Alžytė ir kumelaitė Aja. Ir Mirto šeimos atstovė kumelė Alka su Erželiuku Plienu. Stebėjome Erželių pristatymą. Žemaitukai labai gerai perdoda palikuonims per šimtmečius genuose įsitvirtinusias savybės – nereiklumą, ištvermę, tvirtą konstituciją, universalų darbingumą, energingą temperamentą, dailų eksterjerą, todėl yra neįkainojamas Lietuvos arklininkystės genetinis fondas. Į šventinę programą labai gražiai, gracingai ir iškilmingai įsipynė vaikų su žirgais sportinis pasirodymas – kurį šventai parengė Šeduvos technologijų ir verslo mokymo skyriaus žirgininkystės verslo darbuotojų specialybės mokiniai. Neveltui žemaitukų arklių augintojų asociacijos tiksluose ir uždaviniuose kalbama. 21-ame amžiuje vis labiau populiarėja turizmas, gydomasis jojimas, vaikų žirginis sportas, pramogos. Todėl universaliems, elegantiškiems ir tvirtiems žemaitukams atsiveria plačios perspektyvos tiek Lietuvoje, tiek užsienyje. Ypač svarbu, kad žemaitukai galės pasitarnauti užimant mokyklinio amžiaus vaikus, ugdant jų fizinės ir dvasinės savybės, rengiant Lietuvos žirginio sporto pamainą. Kiekvienas žirgas kaip grožio, jėgos ir ištvermės įsikūnijimas yra puikus ir gali papuošti ne tik sodybas, bet ir mūsų sielas. Žemaitukų arklių augintojų asociacija dirba tam, kad žemaitukas vėl taptų lietuviu ir jo šeimos draugu, bei visos tautos pasididžiavimu. Renginyje surinkta žemaitukų arklių darbinių savybių demonstravimo konkūro rungtis. Pirmieji istoriniai duomenys apie žemaitukus arklius, kaip prašo šių arklių tyrinėtoja Valė Garbačiauskaitė Macijauskinė, fiksuojami archeologiniuose 5-6 amžiaus radiniuose.
Kiti svarbus įrodymai – lietuvių kalbos elementai, žodinė tradicija, mitologija, etninė kultūra. Trečia šaltinių kategorija – istorijos kronikos. Ketvirtoji – rašytinė literatūra, kurioje aiškiai įvardyjami arba pagal savybės aprašomi žemaitukų veislės arkliai. Penktoji – archyviniai dokumentai apie žemaitukų išsaugojimą 19 amžiuje. Šeštoji – įvairių tyrėjų atliktų žemaitukų tyrimų medžiaga. Septintoji – visa kita publikuota medžiaga. Žemaitukai, būdami mūsų tautos istorijos ir kultūros reliktų, tebėra neįkainojamas Lietuvos turtas dvasinė ir materialinė prasmėmis, bei unikali pasaulio bio įvairovės dalis. Žemaitukai galėtų išryškinti ir kitus mūsų tautos nematerialaus paveldo aspektus, papročius, tradicijas, ritualus, senuosius amatus. Šios žirgus turėtume matyti tautinių renginių švenčių metu. Reikėtų glaudesnio valstybinių visuomeninių institucijų bendradarbiavimo ir efektyvesnės žemės ūkio politikos, ieškant naujų Lietuvos paveldo ir verslo populiarinimo formų. Žemaitukai yra labai sena veislė, turinti unikalią genetinę struktūrą ir įspūdingą istoriją. Todėl jos išsaugojimas, beveik neturint analogų pasaulio arklininkystėje, tapo atsakingu ne vien zootechninės, bet ir mokslinės reikšmės darbu. Būdami nereiklus ir prisitaikantys prie įvairaus darbo bei sąlygų, žemaitukai niekada nepraranda savo reikšmės žmogui. Tai pademonstravo ir važiavimo kinkiniais pasirodymas. Lietuvių tautos padavimuose, baladėse, dažnai minimi žirgai apdovanoti ant gamtinių protų, turi ateities numatymo galę. Su žirgu šnekamasi, tariamasi, jam guodžiamasi. Tautos poezijoje žirgas apgaubtas žavesiu ir meilė. Iš sakmių ir stebuklinių pasakų taip pat matyti, kad žmogus negalėjo atsidžiaugti bičiulystę su žirgu. Ten mitologiškai aiškinamos nepaprastos jo savybės – veržlumas, greitis, ištvermė, žmogaus supratimas ir ištikima tarnystė jam. Arklys – tiesiog dangaus dovana žmogui. Mums belieka sugebėti deramai įvertinti, saugoti ir branginti šią dovaną. Šieri broli, žiri geri, parėmė sarų deniniori, parėmė sarų. Ar čia stovi?